Labas, Valdai. Sveikas gyvas. Kaip tu sekasi? Nu, nieko, vardu atėjo. Kažkaip visai gal ir nieko. Man patinka vardu, nes baigėsi mano darbai lauko, žinai, namuose ir aš galiu tada į žygius eiti. Bet šiandien tu su Maikė ir su marškiniais mes apsikeitėm. Kažkas atsitiko, jo. Tu po Seimo darbų dulėkiai namo dar. Ne, aš galbūt ruošiuosi važiuoti namo ir kažkaip bus čia daugiau tų laisvų dienų, tai tokios nuotaikos, žinai, kad bus laiko pamedituoti. Man kažkaip visą laiką lapkričio mėnesį yra gerai pamedituoti ir parašyti. Tai aš labai tikiuosi, kad tas toks visas, žinai, lėkimas, jis baigsis ir kažką brandaus padarysiu, aš jau net žinau, ką aš padarysiu. Man dabar pilietinis patriotinis ugdymas, aš schemą matau ir man dabar reikia ją gražiai sudėlioti, žinai, nes turi veikti sistema. Okay. Gerai, sveiki, gerbiami patronai, ačiū, kad remiat. Šiandien tema yra Vietnamo karas. Taip. Tiek daug šnekėti apie tai ir tiek mažai kartu. Nu taip, už tai, kad mano supratimo apie tai kalbama visą laiką iš amerikiečių pusės. Mes visą laiką akcentuojam, kad va čia jie, čia tą padarė, čia to nepadarė. O aš manau, kad čia vis tik pagrindiniai herojai yra vis tik vietnamiečiai. Ir, o amerikiečiai, reiškia, yra labai įdomus šitoje vietoje. Bet man atrodo, kad dauguma žmonių net nelabai žino, kas tie amerikiečiai yra. Man atrodo, mūsų patronai žino. Mes ir turim ir amerikiečių patronų. Tie tai tikrai žino. Bet šiaip paėmus, buvau pats nustebintas Amerikos kultūros. Aš, man atrodo, 2013 buvau tenai nuvažiavęs, pabaigojau tų metų. Buvau nuvažiavęs Jungtinės Amerikos valstijas, buvau dviejose karo mokyklose. Ir buvo ten gal 1000 mylių tarp jų ir važiavau mašiną, nes nebuvo kito transporto. Tai tas vaizdas, ką aš mačiau, ką aš perskaičiau muziejose kai kuriuose, mane iš tikrųjų nustebino. Nors atrodo, kad žinojau, kas yra amerikiečiai, supratau, kad aš dar daug ko nesuprantu. Tai visų pirma, tai yra labai simpatiški žmonės. Bendrai. Jie draugiški. Taip. Natūralu. Paprasti. Bet ant didelių fanaberių, be pasipūtimų, be susiskaldimų, be atstumo laikymo, reiškia. Tu ateini ir toks jausmas, kad tu tai šaly ten gyvenai daug metų. Ne, ne. Tai tas toks... Sutinku jūs. Jo, ir kiek man teko ten bendrauti ir su kolegom, ir kartais jie ir laiko ten neturėjo. Bet jie nepaisant to, vis tiek skiria tau dėmesį. Ir tas, jis neapsimestinis, jis nėra toksai va, paviršutiniškas. Tai va, bet aišku, čia kalba ne apie juos eina, o kalba eina apie Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenę. Na, kuri čia mūsų tam šitoj serijoj dalyvaus. Tai va, tai ką aš ten supratau, West Point'e ypatingai. Kad šiaip šita kariuomenė niekada nebuvo sukurta didėjusiam karam. Pati Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenė yra vidaus reikalo, vidaus reikalam iš esmės sukurta, o to pati pradinė. Kokie tie vidiniai reikalai? Nu, tai tie vidiniai reikalai, tai visų pirma karas su indėnais, meksikiečiais ir kartais, reiškia, Karibų jūros regiono tenai gyventojais. Tai iš principo yra silpni priešai visais atvejais. Ir dėl tos priežasties jiem nereikia ten labai super kažkokio karo meno. Jiem svarbu, kad būtų ten nustatytas kiekis kareivių, kad jie ten vykdytų savo pareigas, kad užtektų ginklų ir panašių dalykų. Kitas priešas, kuris yra pats rimčiausias ir turbūt Amerikos rimčiausias karas, tai yra pilietinis karas, kada yra kariaujama viduje, su prieš, iš esmės tokia pačia kariuomenė. Tai šitas karas yra labai įdomus ir ten yra tiek visko, kad čia aš nežinau, kiek laidų reikėtų apie tai daryti, jeigu kalbėti apie tą pilietinį karą. Bet... Leftistai prieš bačiulius. Nu, gal ne, ten turbūt sudėtingesnis reikalas, nes ten iš tikrųjų abi kariuomenės iš esmės yra baigusios tą pačią mokyklą. Čia toks unikalus dalykas ir kiekvienas asmeniškai vienas kitą pažįsta. Kursiokai, kitaip sakant. Tai va, bet ne apie tai kalba. Esmė tokia, kad reiškia jų kare lemiamas vaidmuo teko technologijom. Bet jeigu pasižiūrėt, nu šiauriečiai tiesiog technologiškai vyravo prieš pietiečius. Ir šita savybė, šita išskirtinė savybė amerikiečių, kad jie stengiasi dominuoti technologijų srityje, yra nu, tiesiog šitai valstybei būdingas bruožas. Dažniausiai teigiamai veikiantis. Galiu pasakyti kaip kontrargumentą, pas mus nėra šito. Mūsų Lietuvos kariuomeniai suvokimo tos modernizacijos tokios, kad tai reikia svarbu, kad ten kažkokie inžinieriai kažką kūrė, nu kažkaip ne. Bet pas mus truputėlį kitaip. Pas mus tai yra valia priešintis, kovos dvasia, reiškia, ten nu, visai kiti dalykai akcentuojame. Pas juos technologijos, bet ne tik technologijos, bet taip pat ir daugelis vadybinių sprendimų. Čia amerikiečių stiprioji pusė, tai yra žmonės rimtai žiūrintys į procesus.
Ar tai būtų ginklų gamyba, ar tai būtų tiekimo sistema, ar tai būtų logistika, ar būtų bet kas nors. Ir priežastis, kodėl jie yra šitoje vietoje visada stiprus, todėl, kad jie labai puikiai bendradarbiavo tarp civilinių ir karinių sektorių. Ir tai nuo seniausių laikų. Mes dažniausiai tai žinom iš sovietinės propagandos, kad ten karinis pramoninis kompleksas, reiškia, jisai tenai diktuoja politinę valią, dėl to Amerika velėsi karus, nu, kad tas kompleksas turėtų ką veikti. Gal taip iš dalies yra, bet ten yra daug gilesni dalykai. Tai yra tiesiog valstybė, kuris supranta, kad gynyba yra šitos valstybės vienas esminių uždavinių. Taip ekonomika, bet taip pat ir ginkluotosios pajėgos. Ir jie turi labai sąveikavimo puikius modelius. Ir todėl jie gali čia vat, kažkokį karinį išradimą daryti ir iš karto į komercializuoti, paleisti. Tai čia yra jūsų stipriai. GPS'as geriausias pavyzdys būtų. Jo, ir ten tokių daug yra dalykų. Iš tikrųjų, pas jos daug karybos išradimų, paskui pateko ir, žinau, sovietai ten dūsavo, nes jiems tai neįmanomas dalykas, nes čia yra slapta, neleidžiama, draust. O pas jos, reiškia, viskas važiuoja. Tik tai kažkas atgyveno, tai pat per parduodą. Tai tas verslumas. Jis yra iš tikrųjų tos kariuomenės didžiulis privalumas ir jie, sakykime, pirmam pasauliniam kare įsiveržė į pasaulinių karų tą visas tas varžybas, jie ten ir parodė savo šitos didžiulius privalumus. Tai yra ta tokį, iš esmės, demokratišką pobūdį tos kariuomenės, tos technologijas ir gebėjimas organizuoti civilių karių sąveiką, ypatingai logistikoje ten ir kitose dalykose. Tai va, bet tuo pačiu metu šitas kraštas turi keletą esminių minusų. Šitas vienas pirmiausių minusų yra tai, kad jiems labai sunku suprasti kitas kultūras. Iš esmės. Todėl, kad pas juos jų visuomenė turi kitą sąrangą negu, pavyzdžiui, Europą visiškai. Mes, pavyzdžiui, esam kilę iš tautų. Pas mus kilmė labai svarbu. Ar tai būtų kalba, ar tai religija būtų, ar tai būtų ten sąmonė, nacionaliniai kažkokie dalykai. Pas juos tai viskas nelabai svarbu. A tu nemanai, kad jie save jau suvokia kaip etnosą, jau kuris laikas? Jau keletas kartų, nemanai? Aš manau, jie save supranta kaip civilizacija. Nes tų tautų ten yra labai daug ir tos tautos ten visiškai žmoniškai bendradarbiauja. Pavyzdžiui, jie nesupranta tokio dalyko, kaip skaidimasis ten rasinių pobūdžių. Nors ten tos paskutiniai tie konfliktai ten dar rodo, kad yra. Tik tai galbūt jau kita pusė čia viskas vyksta. Toksai. Ir segregacija juodųjų netaip seniai ir panaikintas. Jo. Nu, bet iš principo, reiškia, jie nemato. Pavyzdžiui, ten pas juos tikrai yra daug vokiečių, ne, vat, vokiečių. Ten tam senamestį, kaip aš vadinu, Amerikos tose senose valstijose arba buvusiose kolonijose, taigi ten daugybė vokiečių. Vietovardžiai, pavadinimai visokie ir taip toliau. Tai kažkaip niekam ten netrūktų. Visiškai.